Sveiki visi, esu nekilnojamojo turto brokerė Ernesta Lanskytė ir šiandien noriu su jumis pasidalinti trimis pagrindiniais patarimais, kaip parduoti greičiau nekilnojamąjį turtą. Turbūt visi žinome, kad brokeriai, nekilnojamojo turto brokeriai dažniausiai parduoda nekilnojamą turtą pakankamai greitai, todėl kad jie turi dideles duomenų bazės, ten yra klientai, klientų kontaktai, mes palaikome ryšį su įvairiausiais žmonėmis, kurie ieško, kurie parduoda, kurie investuoja ir panašiai. Bet šiandien ne apie tai, aš noriu pasidalinti trimis pagrindiniais patarimais su paprastai žmonėmis, kurie nėra brokeriai, kurie net neplanuoja naudotis brokerio paslaugomis, kaip tiesiog savomis jėgomis paskatinti tą pardavimą. Taigi pirmasis darbas, kurį privalu atlikti ir labai labai rekomenduoju tai padaryti ir skirti tam laiko, tai yra kainos analizė. Kaip jūs ją galite pasidaryti be brokerio pagalbos ir savomis jėgomis? Tai tiesiog nueikite į skelbimų portalus ir pabandykite pasieškoti panašių objektų į jūsų parduodamą turtą. Pasilyginkite jūsų mieste, būtent jūsų gatvėje, jūsų rajone parduodamą turtą su kitais jau esamais skelbimų portaluose. Pasižiūrėkite, kokie yra įrengimai, kokios yra kainos, atkreipkite dėmesį į aukštą, kvadratūrą, kambarių skaičių ir visa kita. Ir pabandykite nustatyti daugmaž teisingą būsto kainą. Kodėl tai yra labai labai svarbu? Todėl, kad tai gali lemti jūsų būsto pardavimą arba nepardavimą visai. Jau nekalbu apie tai, kad greitai galite neparduoti, bet galite neparduoti visai savo turto. Todėl tai tikrai verta padaryti ir verta tam skirti laiko. Kai atlikome pirmąją užduotį, galime keliauti ir prie antrosios, kuri yra ne mažiau svarbi. Taigi, ką aš noriu pasakyti apie tai, kad labai labai svarbu yra susitvarkyti. Bet ne tik paprastai susitvarkyti, kaip mes esame įpratę, bet ir atlikti kosmetinį remontą. Kodėl tai yra svarbu? Todėl, kad tai dažnai pakelia turto vertę tikrai ne 1000 eurų. Taigi, galbūt pasvarstykite, jeigu turite lėšų, jeigu turite noro ir laiko, pabandykite pasižiūrėti, pasiskaičiuoti darbus ir juos atlikite. Kitas dalykas, tai yra labai labai irgi svarbu, kas gali lemti jūsų būsto greitą pardavimą, tai yra kokybiškos nuotraukos. Visai nebūtina samdyti fotografą, jeigu jūs pardavinėjate patys, ar ne, tai tiesiog jūs galite tai atlikti patys, bet reikalinga šviesa, reikalingi tinkami kampai ir reikalinga tvarka ir estetika. Susitvarkykite, kaip ir minėjau, atlikite kosmetinį remontą, nuasmeninkite turtą, tiesiog patraukite visus asmeninius daiktus į šalį, kad naujas žmogus, pamatęs jūsų turtą, pirkėjas galbūt būsimas, galėtumėte įsivaizduoti savo naujuosius namus. Na ir trečiasis, paskutinis mano patarimas, tai skirkite laiko skelbimo aprašymui tiesiog. Pabandykite jį aprašyti detalų, išsamų, išskirkite vietą, aukštą, kvadratūrą, pasidomėkite iš tiesų savo būstų, pasižiūrėkite dokumentus, kokia yra tiksli kvadratūra, kelintų statybos metų yra jūsų gyvenamasis namas. Tiesiog pasidomėkite ir visą tai aprašykite. Tai tikrai gali lemti daug didesnį kiekį apžiūrų, nes žmonės šiais laikais taupo savo laiką, ar jie tikrai nežino, ar jie nori atvykti pas jūsų apžiūrą, jeigu neturi informacijos ir nemato jos skelbime. Taigi skirkite tam laiko, o aš tam kartui sakau kol kas tiek ir kreiptis į brokerius jūs visada galite, bet galite tai padaryti ir patys, galbūt jums tai visai nėra svetima ir galbūt tai nėra sunku, jūs turite laiko pardavimo procesui. Taigi visada rekomenduoju pabandyti patiems, o jeigu jau tikrai nesiseks, kils labai daug klausimų kreiptis į specialistus. Taigi ačiū už dėmesį ir kol kas tiek iki sekančių susitikimų.